Labą vakarą. Dėkuoju visiems, kad susirinkote ir taip gausiai į tokių dviejų talentingų žmonių renginį. Tai Regina Šaltenytė. Tiesiog noriu pasakyti, ką galvoju apie Reginą Šaltenytę. Nes daug metų pažįstu, mačiau jos darbus. Ir pirmas žodis, kai galvoju apie Reginą, yra gelmė. Tos giluminės išvalgos, kuriomis jie sugeba tas išvalgas giluminės įteatrinti. Nežinau, ar toks žodis yra, bet jis man kažkaip įėjęs iš širdies. Ir savo sielos galia, jinai mus taip visus pasiema, pusantros valandos, dvi valandas, tiek kiek vyksta spektaklis. Jinai pasiima mus tą didžiulę sielos galia. Jinai įveda į to kito žmogaus gyvenimą, į tos kitos moters gyvenimą. Tai nepaleidžia iki galo. Ir dar pasakysiu, kad ir išėjus iš teatro kažkas blyksi viduje, prisimeni gal jos judesi, jos išauktų žodžius, jos išnipždėtų žodžius. Ir dėkoju tau, Regina, už tai. Tu man tokia esi. O dabar, kad jūs negalvotumėt, kad aš tokia subjektyvi, visada reikia oficialių nuomonų. Tai aš jums paskaitysiu tikrai žinios, tikrai talentingos kritikės žodį apie Reginą. Tai yra Irena Aleksaitė. Ji vaidino įvairiausius vaidmenis. Tragiškus, tragikomiškus, dramatiškus, komiškus. Regina vaidmenį padarys perfekt. Puikiai. 100%. Gali nepavykti jos režisieriui. Gali nepavykti jos partneriui. Bet Reginai negali nepavykti. Ja labai gerbiu už meilę savo profesijai. Už artistinį ambicingumą. Ir dar norėčiau Valios Lenavičiūtės, aktorės, kuri išteliavo Napilį, ir jis sakyčiau, labai talentingos, labai atviros, štai ką jis sako Regina. Regina yra darboholikė. Ji niekada neapsistoja prie to, ką padarė. Ji visada atneša kažką naujo. Regina niekada nepaleidžia mintis apie vaidmenį. Ji yra talentingas žmogus. Tai talentinga žmogau. Regina, vis tik noriu pasakyti ir paklausti tavęs, kodėl teatras atėjo tavo gyvenimą? Gal tai tavo pašaukimas iš tų žodžių, aš jau suprantu. Kaip čia yra? O gal tai šit ir netyčia? Visai tik būna teatre. Pirmiausia, čia nieko nereikia, jums viskas gerai. Pirmiausia, tai noriu padėkoti. Čia iš tikrųjų yra kažkas tai iš stebuklų srities, kad jūsų tiek daug. Tikrai, patikėkit, žinojau, sako, labai gražios tradicijos ir pati esu buvusi čia, bet kad tiek, tikrai netikėjau. Kitas dalykas, aš taip matau pažįstamų, aš matau ir kolegų, aš matau draugų, aš matau giminių, aš matau kursiokų, aš matau studentų, aš matau savo, nu, iš tikrųjų, ir aš jau nekalbu apie tos žmonės, kurių aš asmeniškai nepažįstu, ir jūs atėjote, tai, nu, viskas, aš esu laiminga, be galo, be krašto, ir ačiū jums tikrai, tikrai labai. Prašom.
detaliai, kad jinai tokia sugalvojo avantiūrą pasikviesti, jau aš taip save truputėlį nuo šaly laikiau. Todėl jai labai ačiū, kad jinai iškasi mane. Ir aišku, noriu be galo padėkoti Sauliui, kuris sutiko draugauti su mumis šį vakarą. Jeigu atsakyti į Dalios klausimą, kaip teatras atėjo į mano gyvenimą, tai matyt, šeimoje niekas nevaidino, nedainavo, nešoko, negrojo. Nežinau, ar seneliai, ar proseneliai turėjo šių talentų. Nesidomėjau, nes seneliai labai anksti išėjo iš gyvenimo. Mamos kažkodėl netėjo į galvą paklausti, tėvelio taip pat. Galvojau, kad ko gero iš ten kažkas atėjo. Todėl, kad taip nebūna, kad tu nuo pat vaikystės nori šokt, nori dainuot, nori deklamuot, nori staikytis prieš veidrodį, visos mergaitės to nori, bet po to tas noras ir liko. Tai vadinas, kažkas yra. O toliau mano keliai atsirado žmonės, kurie tą mano norą kažkaip laistė, puoselėjo, trešė. Ir va, augino ir išaugino mane tokią, vat tokią. Tai turbūt aš galėčiau sakyti, kad tai ir likimas, ir sutiktų žmonių darbas, įdėtas į mane, jie matyti tikėjo, matyti matė, kada aš dar nieko nemačiau ir nieko netikėjau. Buvo noras vaidinti, noras būti tarp žmonių, nors kaip kažkada tai pasakė mano kurso draugė, kad aš esu iš tų aktorių, iš tų žmonių, kuriems patinka sėdėti kamputį. Ir jinai labai tiksliai tą pastebėjo. Man patinka sėdėti kamputį ir stebėti. Todėl šis vakaras man irgi yra iššūkis. Ačiū. Patinka kamputį įsidėti ir stebėti gyvenimą, kai gyveni? Na taip. O kokia tu aktorė? Tu nuolanki? Tu reikalaujanti? Tu šokiruojanti režisierius? Kokia tu aktorė? Nes tu sėdėk pat savo kamputį gyvenimą. O teatre? Supratau, dalį aš tada, nes mane irgi pažįsti šiek tiek. Taip, gyvenime aš esu vienokia, kaip nekeista, o darbe esu truputį kitokia. Ir net mano studentai sakydavo, vienas kito klausdavo, kas atėjo į paskaitą, ar Šaltenytė, ar Reklaitinė. Taip, todėl, kad pasirodo, aš ateidavau kartais tikrai ta dėstytoja, kuri gerai nusiteikusi, kuri nesikabinės ir ateidavo kitokia. Aš nepatogi netikusiam santykiui darbą, aš nepatogi tiek savo, tiek kitam, pirmiausiai savo. Aš esu bjauri turbūt ir tai galėtų patvirtinti ir režisieriai, ir mano partneriai, todėl, kad aš kibis esu, aš kabinėjus. Aš iš tikrųjų neduodu nei savo ramybės, nei kitiems. Nežinau, ar tai gerai, ar tai blogai, bet jau taip yra. Taip mokė mane dėstytoje, nenusiraminti, ieškoti, lysti gilyn, kiekvieną kartą kažką surasti naujo, nekartot vakarykščio. Nes ataušusi sriuba, ataušė barščiai yra neskanus ir virtuvė. Va, taip kad nesu patogi. Bet mano gyvenime buvo tokių režisierių, kuriem patiko tas mano brožas. Ir tada mes eidavom koja kojom ir aš likimui dėkinga, kad tokių buvo žmonių. Tada padarai tikrai kažką tai vertingo ir net pats nustembi, kad padarai. Savo 50 metų jubiliejų.
Taip, švenčiau. Va, ir tuomet man teko padaryti reportažą apie Reginą. Ir mes pažiūrėkime nedidelę ištrauką. Labai gaila, kad atsiprašau, kad yra grubuota medžiaga. Bet pasižiūrėkime ją, į aktorę. Regina Šaltenytė. Čia prieš 30, galbūt. Čia yra nuotraukos iš spektaklių, jie sonas. Leidžiamas. Reginai Šaltenytei buvo įteiktas aukščiausias teatrinis apdovanojimas 2003 metais už geriausią vasarą. Atsiprašau, galim dabar? Ne, nuo pradžios. Prašom, išdainuoju žodžių karalienę. Ar nepavargsta artistė nuo buvimo kitų žmonių? Aukščiausias teatrinis apdovanojimas 2003 metais už geriausią moters vaidmenį Morinę spektaklyje Ilinėno grožio karalienė. Ar nepavargsta artistė nuo buvimo kitų žmogumi? Man tai yra malonu, tu supranti, aš kartais tikrai pagalvodavau, kad šitie gyvenimo pragyvent, ar ne, šitiek moterų, kurios ir daug buvo tokių, kurios man ir nelabai artimos. Nelabai net mielos, ar ne, aš net nelabai norėčiau, pavyzdžiui, su tokio moterim bendrauti ir draugauti. Va, bet jos mano yra, kad aš jau jas pasidarau savo ir jas pamilstu. Galvoju, bet taigi, turbūt tada visa natūra mano yra tokia, kad man norisi tų gyvenimų išgyventi. Man norisi tiek jų turėti. Aš nežinau, kodėl. Žinai, kaip susirgi va ta bacila, kaip paragauji kažkokio uždrausto vaisiaus, ar ne, kaip būna ir tave traukia. Tai taip ir čia, kad aš turiu galimybę išgyventi pačios savo gyvenimą, aš turbūt negaliu taip pilnai išgyventi. Bet aš turiu galimybę išgyventi masę moterų gyvenimą. Tai irgi turtas didelis, didelis turtas. Aš apvalgiau turbūt savo gyvenimą, imkim pavyzdžiui, ar ne, taip kaip moters, kaip žmogaus, aš apvalgiau. Bet sudėjus, ką reiškia, kokiu moteriu aš pragyvenau gyvenimus, tai man atrodo, kad tai didelis turtas. Jau tas maksimalistiškas seimas iki galo kiekvienam vaidmenį. Savęs galvojimas, deginimas, toks retas aktoristės supratimas kaip atnašavimo, net iš kažkokio savęs šleikimo, naikinimo, negrožėjimas, jau kad nėra narcisizmo, visiškai jokio patogumo. Nu tai visada yra kažkaip įėjimas į supratimą, į savęs naikinimą, savęs salinimą kiekvienu vaidmeniu. Apie Reginą galėčiau pasakyti taip, tiek, kad aš mačiau vaidmenų, tai jos kas yra sugebėjimas vis dėlto padaryti neatsakomai įtikinantį personažą tą, kurį jinai daro. Ir padaro tai tarsi lengvai, tarsi žavingai ir neatsakomai įtikinančiai. O čia buvo spektaklis, už kurį gavo Kristoforą, mes tada buvom komisijoje. Tada su baisiu malonumu mes ją išrinkom už garantuotę, kaip jis atvadinyti, grožio karalienę. Nu, tai buvo fantastiškas vaidmuo, sudėtingas, psichologiškas, gilus. Aš neraginsi šiuose namuose nieko su šaukštelį, jokių šaukštelį, supratai?
Ir va, čia stoviu, jinai yra mama, mano, nuosava mama. Ir nešina tos septynis žingsnius į sceną. Ir jinai yra nebe mano mama. Ką jūs ten darot į sceną? Kas ten atsitinka su jumis? Nežinau, aš tai kitokį turiu prisiminimą, kai mes vaidinom ir mano sūnus irgi būdavo ateidavo į teatrą. Ir per vieną spektaklį vaidinam scenoje. Ir aš matau taip, nes vis tiek bendrauju su sale, ir matau, kaip eina sunelis praėjimo tarp žiūrovų, prieina prie scenos, atsirėmė taip gražiai, mama, ir pasižiūri į visus žiūrovus, taip pat čia mano mama, mama, čia aš. Ir tu nežinai, ką daryti ir kur dėtis, matys, neužmiršo, kad aš esu mama, tai gal aš labai prasta buvau artistė. Buvo per mažas, tai suprasti. Nežinau, aš ne, tu tokį klausimą uždavėjai, čia galima tada traktatą rašyti, kas tai yra kūryba, tai palauk, vaidmenį sukurti, tu nežinai nei pats, kaip jis atsiranda. Tu gal eini tais takeliais, keliauji, žinai, tas formulės, kokias reikia taikyti vis dėlto kokie dėstytoje, nuo ko pradėti, analizė, pati studentus mokiai, tekstą išmokti dar reikia, tai vėlgi koks darbas. O kaip tas vaidmuo tavyje apsigyvena, ar tu vaidmenį apsigyveni, nežinau. Nežinau ir aš nemanau, kad nors vienas aktorius gal yra, kuris pasakytų, nu, Julia, Virginija, Vilija, kas, nu, pasakykit, ką jūs žinot, kaip tai atsitinka. Nu, tikrai nėra nei tokio atsakymo ir gal todėl tai yra žavu. Todėl, kad tai yra vis dėlto... Paslaptis. Ačiū. O kada paslaptis, tai yra žavinga. Taip, ir pačiam tai yra, ir pačiam tu nustembi, jeigu tas vaidmo pasiseka. Gal yra nuojauta, aš taip greičiau pasakysiu, kada yra tavo vaidmo, kada yra tavo tema, kuri atliepia tavyje. Ir kada tu jumti, kad tu vaidmeniu gali išsisakyti ir kaip žmogus, irgi savo požiūrį, savo poziciją.
kada ne vien svetimi žodžiai, o tie žodžiai svetimi tampa tavo kūnu ir krauju ir tavo mintim, emocijom, va tada tikrai gali pasidžiaugti, nepasakyti, kad va, sukūriau, bet pasidžiaugti, kad turi tokių vaidmenų. Mano gyvenime tokių vaidmenų buvo ir aš už tai džiaugiuosi. Ne tiek daug, bet buvo. Ir ačiū Dievui, nes jeigu visi būtų, tai kas jau čia. Ir kurie tie vaidmenys, kuriuos galėtume vardinti? Na, pirmas Klaipėdos dramos teatre, kuris mane pačią nustebino, tai buvo Elektrai skirta gedėti. Visgirdos režisuotas, Onilo. Mažoji, mes tada atidarė mažąją sceną po pirmos renovacijos teatro. Po to, aišku, Brechtas, geras žmogus iš sezono. Krūvinos vestuvės, kada man 30 metai, irgi režisierius Visgirdą patikėjo motinos vaidmenį, ar ne? Ar medžiaga buvo? Kodėl dabar tokių nestatom? Motinos vaidmenį, kurį palaidoja ir sūnus, ir vyra, ir žodžiu, ir 30 metai moterį, kuri pati pražyla, čia pat išprotėjo. Fantastiškas buvo spektaklis. Kaip tu per tokius vaidmenis, aš pagalvoju, per tokius vaidmenis, kaip tu pats vidiniai išaugi, jeigu tau tektų pačiam išgyventi iš tikrųjų visą tai gyvenime, nedaug dievų. Niekam nelinkėtų, niekam tragiškų šitų emocijų, šitų išgyvenimų. Ir taip mūsų laukia gyvenime šitie dalykai. Bet scenoje, kada tu turi tą galimybę, ir jeigu dar išeina, ir jeigu tau davė Dievas tos jėgos ištransliuoti, šiandien labai gerai važiuoju, sustoju pas jūs į susitikimą ir stotelį stoviu. Ir pro mane tokia moterį žavinga praeina ir taip žiūri, reiškia su akiniais, gal nelabai ir kaip sako, prižlybina. Ir staiga, oi, Regina. Ir aš taip, oi, Rūta, Vildžiūnienė. Sako, tai čia tavo tas vakaras šiandieną Giruliuose autobuse pranešė, reiškia. Sako, jo, mano. Mačiau tavo paskutinį, sako, ta, kaip ten, Elzė, žemė, žemyną, kas ten. Aš sakau, taip, Elzė, žemė. Žinok, finale laikiausi, kad tik jau nekrokt. Aš sakau, bet tu žinai, kartais geriau už svetimą išsikriokti, negu už savo likimą. Bendrai sako, gal turi teisį. Tai vat aš irgi galvoju, vakar irgi sėdėjau Urmanos koncerte. Žinokit, verkiau, nes muzika, žinot, jinai tiesiai, šviesiai nuneša ten, kur reikia tave nunešti. Nereikia nei teksto, nieko, nei pasiima, jeigu gera. Ir galvoju, va sėdžiu ir taip kažkaip švaru, gera ant dušios. Ir lyg atrodo išsivalai. Kokie dar darbai. Jasonas irgi buvo vienas iš tų spektaklių Šaltenio, kuris visai kitą kažkokį spalvą, kampą pravėrė manyje. Visada įdomu, kad aš žinot, tu esi toks. Bet visi sako, tu esi toks. Aš esu lyriška, aš esu tokia elegantiška, tokia moteris, mėgstu taip prieškia, skoningai apsirengti, tvarkingai. Kartais, kaip mano viena kolegė sako, labai nuobodžiai, nes labai suderini viską. Jau padaryk nesąmonę, dabar jau kartais padarau. Bet nu ką, nuo savęs nepabėgsi, ar ne? Ir staiga tu vaidmenį gali padaryti, kaip tu sakai, nesąmonė, visiška nesąmonė. Ir tu išsižioji pats, kad tu gali pasirodo, vadinasi, tavyje ten yra, tai gal ten tos moterys, kurios gyveno kažkada, tai jeigu tikėti tuo, kad mes gal gyvenom, gal jos va taip va ten atslenka. Čia gali filosofuoti, čia nesvarbu, visiškai nesvarbu, bet mane tai žavi, kai tu atrandi, kad tu gali būti ir va toks. Aišku, Damaskas, nors aš tokį ten nedidelį vaidmenį vaidinau ir taip man širdis skaudėjo, aš taip norėjau motiną vaidinti,
Damaske, kelias į Damaską, kai Goršunovas statė ir vis galvodavo, gal duot paraišką, gal duot paraišką, gal paprašyti, gal jisai, gal ne, bet čia vat nelė vaidina, kaip aš galiu pakeulinti kolegijai, sakys, va, matai, tai čia va. Ir kažkaip neišdrįsau. O tas esu, va, išeina du kartus ten į sceną, ai, tokia medžiaga. Bet galvo vis tiek, Goršunovas dirba, vadina, džiaugis gavai, tai yra Dievo dovana. Ir jis taip įdomė tą vaidmenį iš kartu, aišku, tu parodai, jis užsikabliuoja, mato, ką tu atneši, ir matyti jam fantaziją tada pradeda ten suktis. Ir jis taip to išvystė tą vaidmenį, taip išdėliojo. Ir dar vizualiai tokią padarė, kad ten jau, aš dar nuotraukas, kai žiūriu, tai galvoju, jo, vėliau vaikam nerodyti, nes paskui naktį gali prisisapnuoti. Kaip siaubiakas toks. Va, tai aš tikrai džiaugiuosi, todėl kad aš už tą vadinamą epizodą buvau nominuota ir į auksinę scenos kryžių negavau, bet buvau nominuota. Tai vadinas, padarytas darbas buvo, o atrodė va toks ir taip nenorėjau. Va, po to moterys, Tamulevičiūtės statytas spektaklis, viskas apie moterys, lyg tai ir nelabai gili medžiaga, lyg tai aš, nu, čia tikrai matėt. Tikrai, man atrodo, matėt, nes moteris tai vaidinam, aš nežinau, kiek kartų. Ir mūsų mylimas, pirmiausia, nu, gera šutvė buvo mūsų, trijulė gera. Ir, aišku, Dalios Tamulevičiūtės pasodintas užtaisas, pakrautos buvom taip, kad užteko, kiek mes vaidinom, suvaidino beveik 200 spektaklių, galite įsivaizduoti. Buvo seniai teatre tiek nevaidinama buvo. Ir jau užsienį paskui važiavom, vaidinom be vertimo. Tai dar klausdavom žiūrovo, tai jūs supratot, baigit, ką čia nesuprasti. Tai kad jūs ten, o kas ten? Esmės, tai iš tikrųjų, koks ten tekstas. Labai primityvus ir banalus tekstas. Visiškai. Ten yra santykiai. O kadangi mes kartais eidavom, jau pabaigoje atvažiuodavom, jau nelė ir Vilniui buvo, ir kažkaip rečiau vaidindavom, būdavo taip smagu susitinkam, reiškia, padarinamės kažką, aiškinamės, apsikabinam, išsibučiuojam, kaip tu, Jėzų, reikia įti sceną teksto nepasakyti. Na, irgi mes užmiršim, dar įdomiau, einam ir su tokia rizika, bet jau ausis pastatytos tokia. Tai aišku, tu tenai pažadintas naktį iš lovos, tu visą tą tekstą pasakysi, todėl kad šitiek spektaklių suvaidinta. Bet jis to ir buvo, kad jis buvo visą laiką gyvas. Ir tie mūsų santykiai tarpusavio, ir jutimas mūsų abiejų, čia yra vėlgi, tai yra, gal ir banalu sakyti, Dievo dovana. Tai yra Dievo dovana turėti gerus partnerius scenoje. Tai yra viskas. Galėtumėm ir pažiūrėti iš to, ką iš to spektaklių. Prašau, įdomu. Šviesa galėtumėm išimti.